Sveiki! Skubu pasidžiaugti ir pranešti, kad jau rytoj vasario 28 dieną Lietuvos kino teatruose bus pradėtas rodyti Mykolo Vildžiūno filmas Nesamasis laikas. Tai jau 4. šiais metais nacionalinio kino premjera. Filmas pasakoja apie jauno vyro sumaištį dabartinėme laike. Kaip jau supratote, laikas šioje juostoje yra itin svarbus. O kaip laikas buvo gaudamas ir fiksuojamas filme, papasakos pats režisierius. Mano pirminė profesija yra vaidyba, aš studijavau aktorinį, bet jau tuo metu roviausi nagais, kanopomis į įvairias galimas aikšteles, tam, kad pažinti, tam, kad matyti, tam, kad domėtis ir praktiškai bandyti tą kiną. Ir žinoma, kad vis keldavai savo klausimą, koks bus tas pirmas filmas, apie ką jisai bus. Tai galiausiai nusprendžiau imtis ir vystyti šitą idėją, kuri yra sena, užgimusi dar bestudijuojant, iš to įsivaizduojamo draugo, tokio gražaus santykio, kad įsivaizduoji draugą ne vaikystėje, o kaip tik būdamas suaugęs įsivaizduoji vaikystės draugą. Paskui pradėjau prie to siūti papildomus siužetus, vystyti tą pagrindinio personažo Tado gyvenimo istoriją filme siužetinę. Aš žinojau, kad netgi neturėdamas pinigų, kas buvo tikėtina, pakankamai neturėdamas didelės grupės, kas buvo tikėtina tam, kad padaryti didelės sudėtingas scenas, neturėdamas asistentų, apkraudamas save patį organizaciniu ir paruošiamuoju darbu, šitą idėją aš vis tik galiu įgyvendinti ir galiu jos nesupaprastinti, nepadaryti per daug kompromisų joje, pasiekti to rezultato, kuris mane tenkintų, ir šiandien aš esu ties to rezultato slenksčiu, aš džiaugiuosi. Pavadinimas simbolizuoja to pagrindinio personažo emocinę būseną, jauseną, tą tokį buvimą nebūty. Ir taip tas pavadinimas ir gimė, beieškant tos būsenos ir jausenos apibūdinimo. Ir kai galiausiai toje visoje siužetinėje istorijoje mes pradėjom labiausiai įvardinti, kad pagrindinis veikėjas vis tik yra laikas, ir tos laiko paralelės iš praeities laiko, iš dabarties laiko, iš to, kiek tu nebesupranti realiai, kokiam laike tu gyveni, pradėjom ieškoti kažkokio pavadinimo, kuris labai aiškiai apibūdintų tą būtent laiko būseną ir laiko pokytį. Ir pats pirmasis, kai mes jį pasakėm garsiai ir net užrašėm, visiems pasirodė labai kažkoks netinkamas, turintis neigiamybę, nes visi pripratę prie gramatinės formos esamojo laiko. Ir esamasis laikas yra kaip toksai nekintantis, kaip gramatinė tiesa. Bet neiginio juk tame nėra, juk nereikia rašyti neesamasis laikas. Tai yra tiesiog neesamas laikas. Tai kaip gyvenime kažkas yra, taip kažko nėra. Kaip kažkas esa, taip nesa. Aktorius rinkausi pagal galimybę. Aktorius rinkausi pagal tai, kad jie galėtų, kad jiem patiktų, kad jie norėtų, nes negalėjau jų nupirkti. Kitaip tariant, neturėjau kitų paveikumo, kažkokių tokių priemonių ar laužtuvų, kad galėčiau kažką padaryti. Tadas patyrė šoką, labai spontaniškai ir greitai pateko į aikštelę ir manau, kad tas šokas padėjo tiek man, tiek jam adekvačiai neprarasti tų vadelių to, koks kitas personažas turi būti. Jisai priėmė tą iššūkį, jisai ne tik 2 dienos prieš filmavimą gavo scenarijų ir sutiko jame filmuotis, bet jisai iškart išsikraustė iš namų ir visą filmavimo periodą mes gyvenom dviese, nes mes buvom praradę tą laiką, kuomet galėjom ruoštis, tai ruošdavomės mes kartu. Tarp pamainų, po pamainų, važiuodami į jas, kalbėdavomės, spręsdavom, aš jam duodavau užduočių, jisai man užduodavo klausimų. Ir tokiu būdu pavyko greitai, spontaniškai suklijuoti tą personažą. Man atrodo, kad Tadui Green pavyko suvaidinti Tadą Jaką. Komanda jauna, komanda ambicinga, komanda buvo tokia, kad jiem visiems reikėjo, kad šitas filmas pavyktų. Tai priešingai, kaip galėtų būti, pavyzdžiui, sakykime, jeigu tokia komanda yra brandi, prodiuseris gal netgi šiek tiek pasenęs, dar vienas jaunas režisierius, kuriam reikia duoti šiek tiek geležies, šiek tiek čekių maistui, važiuokit, pafilmuokit, ką turėsit, gal pavyks. Tai šiuo atveju prodiuseriai reikėjo, kad filmas būtų vykęs, nes jinai daro pirmą vaidybinį pilnametražį filmą, prieš tai dariusi trumpametražius arba dokumentinius įvairaus metražo filmus. Operatorius Audrius Budrys, kuriam tai irgi pirmas didelis filmas ir jisai šituo filmu parodo save kaip brandų savarankiško operatorių galintį susitvarkyti su tokiamis užduotimis. Tai aš matau platų žiūrovą, aš tikiuosi, kad jo nebus labai ribotai,
mes patys jo neapribojam į kažkokias siauresnės ar platesnės grupės, mes atveriam visų Lietuvos kino teatrų sales, už ką esu dėkingas visiems Lietuvos kino teatram, nes ne kiekvienas lietuviškas filmas pastaruoju metu išeina visose Lietuvos kino teatruose. Tai salių bus daug, miestų, kuriuose rodys filmą yra nemažai, netrukus kino pavasaris, tai tikiuosi, kad iki jo žiūrovai pastebės, kad toks filmas yra, ateis į jį ir vėliau mes galėsim susitikę aptarti, kasgi jiem patiko, kas ne. Vakar vasario 26 dieną Vilniuje prasidėjo Vokiško kino dienos. Apie kino dienų programą, susitikimus, renginius supažindina Giotės instituto Vilniuje direktorė Johanna Keller. Jau ketvirtą kartą Giotės institutas kartu su Šveicarijos ambasada Estijoje, Latvijoje ir Lietuvoje ir Austrijos ambasada Vilniuje organizuoja Vokiško kino dienas ir pristatome 12 naujų filmų iš vokiško kalbančio Europos regionų, tai yra Vokietijos, Austrijos ir Šveicarijos. Mums labai svarbus akcentas šiais metais, kad galime pristatyti naujo režisierių Rick Osterman filmą Vilkų vaikai apie tą labai aktualią tematiką, kuris susiję Lietuva su Vokietija. Rick Osterman pats atvažiuos į Lietuvą ir pristatys filmą ne tik Vilniuje, bet ir Kaune ir Klaipėdoje. Vakar pradedam, mes turėjom svečią iš Vokietijos, tai buvo filmo Tamsioji pusė prodiuseris Philip Worm, kuris pristatė filmą, bet dar atskris į Lietuvą filmo Šukparkis redaktorė Stefanie Groß ir taip pat pristatys filmą. Vokiško kino dienos nuo vakar iki kovo pabaigos 7 Lietuvos miestuose – Vilniuje, Klaipėdoje, Kaune, Marijampolėje, Panevėžyje, Šiauliuose ir Neringoje. Labai nuoširdžiai kviečiame aplankyti. Turėsite visą mėnesį, turėsim svečius, turėsim, man atrodo, labai gerą progą susipažinti daugiau su kino naujienomis iš Vokietijos, Austrijos ir Šveicarijos. Ir jau dabar su mūsų akytėmis klausimais kommst du? Ir visas informacijas galite rasti Giotės instituto Lietuvoje svetainėje. Tikriausiai visi pajutome, kad pavasaris jau visai šalia, tačiau kino mylėtojams apie pavasarį visada praneša tarptautinis Vilniaus kino festivalis Kino pavasaris. Kino gido komanda apsilankė festivalio programos pristatyme, tad kviečiame pasižiūrėti akimirkas iš ten ir sužinoti, kuo šiais metais mus nustebins šis festivalis, kuris startuos jau kovo 20 dieną ir tęsis iki balandžio 3 dienos. Vilniuje ir Kaune vykstantis festivalis šiemet žiūrovams parengė įspūdingą programą, kurioje kino mylėtojai yra žymiausių užsienio kūrėjų naujausius darbus, geriausius metų debiutus bei lietuviško kino naujienas. Pasistengėm, kad festivalį atsirastų nauja programa, tai yra festivalio augimo ženklas, nauja konkursinė programa Baltijos žvilgsnis, kurioje bus pristatyta įvairūs kūrėjų darbai. Tai neriboja nei amžius, nei filmų skaičius anksčiau darytų iš viso Baltijos jūros regiono, tai ir Lenkijos, ir Vokietijos, ir Skandinavijos šalių, ir Latvijos, Estijos, ir Rusijos. Ir šitos programos žiūri bus garbingi festivalių programos sudarytojai. Na, o lietuviškų filmų programa kasmet sulaukia didžiulio kino pavasario žiūrovų dėmesio, nes tai yra vienintelė galimybė pamatyti daugiausia lietuviškų filmų vienu metu. Festivalio lietuviško filmo programa ir lietuviai svetur programoje auga tiek kokybė, tiek kiekybė. Jau nieko naujo nepasakysiu, kad lietuviški filmai turi didžiulę paklausą dabar, apie kurią aš dirbdama jau už 30 metų kine galėjau tik tai pasvajoti. Ar aš palinkėčiau kūrėjams neatsipalaiduoti, dirbti toliau, stengtis, kad mūsų kinas būtų džiaugsmą neštų ir ko gero ir pinigėlius kartais ir Lietuvoje, ir užsienyje. Linkiu gražios ir tik kokybišką kino filmą primenančios dienos. Iki kito ketvirtadienio.